Tų žmonių, kurie gali pasiekti geriausius rezultatus, yra mažai. Tu jų neiškasi į žemės. Kas yra Rupteva? Kuriam transporto sekimo ir stebėjimo sistemą. IT, technologijos, elektronika. Nuo A iki Z, nuo pačios idėjos iki produktų. Dabar aš jums parodysiu, kaip gyvena Ruptela. Čia vyksta naujo darbuotojo priėmimas. Žmonės, kurie suteikia protą mūsų mašinai. Vadinamasis Ignas. Na, Ignai. Vadina. They doing everything to make us happy, you know, to make us feel more like we are in home. Kava už dyką, maistas už dyką. Pasistengi ir aš po truputį tas atsargas pamažint. Sportuojami daugiau nei 100 šalių šiai dienai. Konkrečiai pas mane dirba žmonės iš Meksikos, Ispanijos, Čilės. Middle East region and Africa region. And I'm working from in Asia countries. Svarbiausia yra tinkami žmonės mūsų įmonė, jie viską kūrė. Tai tiek yra tiek vidiniai mokymai tarp skyrių, tiek yra išoriniai mokymai. Tu ir pats užsimotyvai, norit ne tik tapti geresniu, kaip sakoma, darbuotoju, bet ir geresniu žmogu. Mes patenkam į suaugusių žaidimų kambarį, tai yra svajonių kambarys. Tai turim nuostabų dalyką masažinį kviestą. Now it's doing good. Mes visi pajaučiam, kad dirbom ne kiekvienas atskirai, dirbom bendro tikslo link. Gavom antrus metus iš eilės apdovanojimą kaip sparčiausiai augantį technologijų įmonę visam Pabaltijo regione, 7 viso centrinė rytų Europoje. Tai. Ką sakyt, labai nuostabi įmonė yra Ruptela, direktoriui šilčiausi linkėjimai. Labai auksinis žmogus yra, kai nemuša. Įmonė ateina žmonės, kurie nori įgyvendinti savo kūrybinės galias, kurie ateina, sako, o gal pabandykim šitaip, o aš girdėjau, gal darom šitaip. Ir mes bandom, aišku, ir klystam kartais, bet tai yra didelė motivacija žmonėms. Ir aš atėjęs nieko nežinau, kaip kūrimi produktai. Per 2,5 metų dabar esu tų produkto šeimininkas. Darbas, malonumas. The best place to make career. Nuostabiausi žmonės dirba, puikiausi rezultatai. Mano kolegos yra kaip mano šeimos, family members. Smagu dirbti tarp geriausių žmonių. Jeigu žmonės ateina, jie prisiema atsakomybę, jiems patinka tai, ką jie daro, tada mes galim nuversti viską, nuversti kalnus. Jai.